Tai sveiki visi, klausiausi keletos temų, jūs čia taip rimtai šnekat apie investavimą, portfelius ir panašiai, ir aš taigi iššoku su savo taktinio pasaulio tema ir kokia yra klaidos kaina. Bet iš esmės pasidalinsiu keletų istorijų, tačiau iš kur atsiranda šita visa tema. Neseniai bendrau su savo kolega iš Turkijos ir turkai turi labai įdomų požiūrį į žmogaus pajamas. Sako, jeigu turi vieną pajamų šaltinį, tai yra kaip viena apyrankė. Ne? Labai faina turėti vieną apyrankę, bet jeigu ją prarandi, lieki be papuošalų. Todėl jie rekomenduoja, sako, turėk 2, 3, 4 ir daugiau. Ir viena iš mano apyrankių, tai iš esmės ir yra atstovavimas taktinio pasaulio. European Security Academy esu atstovas po Baltijos šalims ir Šveicarijai, taip pat esu sertifikuotas taktikos instruktorius. Ir kai labai dažnai žmonės klausia, ką veiki, tai aš visada trumpai atsakau, pardavinėjau saugumą, ne? Bet jeigu sako, o ką rimčiau veiki, kas tai yra? Tai iš esmės mes darbuojame su specpajėgų daliniais, darbuojame su kariuomenė, darbuojame su karo policija, su greito reagavimo būriais pareigūnais, private military kontraktoriais, ruošiam cybersecurity operatorius. Nežinau, teko girdėti OSIN tokia tema, dabar labai populiarėjanti Open Source Intelligence Gathering. Na ir turim keletą paslaugų, kaip žmonių ištraukimas iš karo zonos, arba mano kolega vadina karo zonos glampingas. Ne? Tai pavyzdžiui, norite su verslo santykiais važiuoti į Ukrainą, paskambinat mums, sakot, Baly, kažkaip nejauku ten. Tai sakau, nepergyvenkit, mes jums tą jaukumą sukursim. Ne? Skirsim komandą, mediką, operatorius, kurie jūs saugos ir jūs galite saugiai važiuoti ir ten dalyvauti. O, priekį sėdi vienas, sako, gal ir nuvažiuočiau. Tai drąsiai. Ir dabar žiūrėkit, darbuojantis ten, pastebėjau keletą principų, kurie iš esmės veikia, esu taip pat ir verslo konsultantas, kurie veikia verslo pasaulyje, kurie veikia vystant verslus ir kurie veikia taktikos pasaulyje. Tai šiandieną su jumis norėsiu pasidalinti 3 istorijomis ir iš kiekvienos istorijos iš esmės gausis po vieną principą rekomendaciją. Ne? Galbūt kai kuriuos iš jų žinot, bet iš kito pasaulio veikimo jie atrodo truputį kitaip. Tai pirmoji istorija iš kaimyninės šalies, Lenkijos, ir apie 2000 metus Lenkija veikė grupuota nusikaltėlių organizacija. Ir jie buvo labai grėsmingi. Bijojo ir pareigūnai, visi jų bijojo ir niekaip nesisekdavo jų sugauti. Ir kas įvyko, kad pareigūnai vieną kartą identifikavo jų vilkiką, kuris buvo kupinas vogtos technikos, vertė 1 milijoną zlotų ir jie planavo, kad suareštuos visus, kurie ten yra. Deja, to neįvyko, nes atvyko smogikų būrys blogiečių ir pareigūnai 2 prarado gyvybės. Tačiau tas įvykis paskatino policiją paskelbti karą būtent tai grupuotei. Ir jie pradėjo juos persekioti ir rinkti informaciją. 2 pagrindinius dalyvius pavyko surasti, buvo nustatyta jų buvimo vieta. Tai Magdalenka, Varšuvos priemiestis, apie 20 km nuo Varšuvos, nedidelė gyvenvietė. Ir žvalgybos būrys turėjo surinkti informaciją tam, kad paruoštų šturmo būrį. Taip, surinkam pradžio informaciją ir po to keliam vykdyti misiją. Ką jie rado? Jie rado, kad 2 vyrai gyvena name, kuris turi aptvertą teritoriją ir aplinkui graži žaliavėje. Vienas toksai klausimas, kuris jiem kilo, sako, ant langų yra grotos, galbūt bus sunkiau šiek tiek šturmuoti pastatą, tai pažiūrėsim. Siūsim greito reagavimo būrį, ir viskas gausis tvarkoje. Prasidėjus operacijai, pirmoji klaida, kuri įvyko, arba pirmas nemalonumas, kuris įvyko, tai realiai, kai šturmo būrys tik tai peržengė vartelius, įvyko 2 sprogimai, nes buvo pastatas šturmuojamas iš 2 pusių, vienoje pusėje įvyko sprogimas ir kitoje pusėje įvyko sprogimas. 2 šturmo būriai buvo neutralizuoti. Tai iš esmės šita klaida kainavo 2 gyvybės ir 17 sužeistų. Tada užvirė kova. Kova truko su 2 nusikaltėliais apie 12 valandų. Iš viso dalyvavo apie 100 pareigūnų. Pareigūnai buvo, 2 pareigūnai žuvo, nusikaltėliai buvo neutralizuoti ir po to vyksta toksai after action review. Misijos, kaip galima pasakyti, pažiūrėjimas, kur susimovėm, kur padarėm viską tvarkingai. Ir šitoj vietoj, kas buvo pastebėta, kad labiausiai nustebino sprogmenys. Iš kur buvo tie sprogimai, ne? Nes turėjo būti labai lengva misija, atvažiuoti, turėjom suimti nusikaltėlius ir išvažiuoti. Ir šitoj vietoj po operacijos likęs toksai namas paskatino padaryti labai gilią analizę. Ir mes taktikoje naudojam tokį dalyką – unknown unknowns. Tai reiškia, užduodam klausimą, ko aš nežinau, kad nežinau. Galbūt tekę yra girdėti jų matrisą, ką žinau, ką žinau, ką žinau, ko nežinau, ko nežinau, kad žinau ir ko nežinau, kad nežinau. Ir paaiškėjo unknown unknowns labai vienas įdomus dalykas, kad žvalgybos komanda praleido be galo svarbų faktą, 2 vyrai augino šunį.
Ir jie nurašė tai, kad yra gyvūno meilė, nes kiekvieną rytą ir vakarą nusikaltėliai pasima vilkšunį, įsineša jį už vartų ir paleidžia. Šunį pavedžioja, grįžta namo, pasima šunį ant rankų ir parneša namo prie vartelių. Ir niekam nekilo įtarimas, kas tai yra, kodėl taip vyksta. Pasirodo, visa pieva buvo paversta minų lauku. Ir jeigu šunį paleistum, tiesiog būtų iš vien sprogimai. Taip? Ir žvalgybos būrys padarė pirmą klaidą. Antras unknown unknowns buvo, kad atliekant šturmą nebuvo įvertinta nusikaltėlių backgroundas, nepatikrinta jų praeitis. Vienas iš nusikaltėlių buvo ex-KGB agentas, kuris turėjo inžinieriaus specializaciją, tai iš esmės buvo sprogdintojas. Tai jeigu būtų žvalgybos būrys patikrinęs info, kodėl šuo yra išnešamas, kodėl KGB agentas lepiasi pastate ir ko galim tikėtis, tikėtina būtų visai kitokia misija įvykus. Trečias dalykas, pareigūnai atvyko absoliučiai nepasiruošę. Iš esmės neturėjo snaiperių priedangos, neturėjo neperšaunamų liemenių, nebuvo neįvertina tikimybė, kad du nusikaltėliai gali turėti 29 sunkiuosius ginklus pastate ir granatų. Todėl mūšis virė 12 valandų. Žmonės purto galvą. Bet esminis principas iš šitos istorijos, ką mes labai mokome iš to vietoj, yra unknown unknowns. Ko aš nežinau, kad nežinau, angliškai galim tai netgi pavadinti blind spots. Ir tada kyla klausimas, ir kokia man nauda iš to investavime? Ir vystant verslus, investuojant, aš vis užduodu klausimą, o ko tu nežinai, kad nežinai? Nes mes galime sudėti rožinius sakinius ir labai pozityviai žiūrėti į kažkokią situaciją, taip? O ten gali būti paslėptas viena ar kita kliuvinys. Antroji istorija yra iš praktikos, būtent centriniai būstinėje European Security Academy, iš vienos šalies atvyko greito reagavimo būrys ir jie pradėjo treniruoti CQB. CQB yra Close Quarters Battle, arba kitaip sakant, patalpų valymas. Aš pirmą kartą, kai išvažiavau į patalpų valymo kursus, kai grįžau, manęs draugai klausė, sako, su šluota valėt, ką reiškia patalpų valymas, langų šveidėt. Ne, patalpų valymas tai yra, kai mūšis vyksta pastato viduje ir reikia išvalyti nuo priešų patalpas. Tai mano manimu šita taktinio pasaulio disciplina, aš ją prilyginčiau daktaro laipsniui. Nes kiekviena menkiausia klaida kainuoja gyvybę. Nes tai yra kampai, yra laipsniai, yra išlikimo procentai skaičiuojami, yra komandinis darbas, vienu metu turi šturmuoti kambarį 2, 3, 4 kariai, kartais daromos diversijos ir panašiai. Ir jeigu atkreipsit dėmesį į šį paveikslėlį arba į šią nuotrauką, matot, kad kiekvienas karys iš esmės turi savo sektorių. Ką tai reiškia? Tai kad kiekvienas karys turi tam tikrą zoną, kurią jisai uždengia įėjęs į kambarį. Ir treniruojant tą būrį mes pastebėjom vieną labai keistą dalyką. Jeigu čia pažiūrėsit, visi kariai žiūri į grėsmę, o dirbant su tuom būriu, vienas karys įeidavo į kambarį ir įėjęs į kambarį jisai 380 laipsnių kampu apsisuka ir duria karabiną tiesiai virš durų į tuščią erdvę. Ir mes su kolega žiūrim, sakom, kodėl tu taip darai, ten nieko nėra, įsivaizduot, virš durų, ten nepasislėpsi nieko. Pasirodo iš praktikos įvykęs atvejis, kad vėlgi buvo bandyta suimti nusikaltėlį, pamatė nusikaltėlis, kad nėra kur bėgti ir gal atsimenat kai kurie tuos tarybinius butus vadinamus. Taip? Ir kiekvienas iš jų virš durų turėjo po spintelę. Tai nusikaltėlis pamatęs, kad jis neturi kur slėptis, jis susiropštė ir pasislėpė toj spintelėje. Kai pareigūnai įėjo į kambarį, jis pradėjo iš ten šaudyti į pareigūnus. Ir keltas pareigūnų buvo sužaloti. Principas, kuris ateina iš šitos istorijos, tai esminis momentas yra greitas gebėjimas adaptuotis. Nes taktiniam pasaulyje, ką tu suplanavai, praktiškai su pirmu sprogimu arba pirma kulka viskas pasikeičia. Ir tada reikia gebėti labai greitai vertinti rizikas, mesti planą pro langą ir adaptuotis esamai situacijai. Ką ir padarė šie pareigūnai, jie greitai sugalvojo taktiką, nes tai buvo parašyta žiniuose, kad buvo rastas nusikaltėlis virš durų ir tada ką daro visi nusikaltėliai. Aišku, ropščiasi į spintą, jeigu tokia spinta yra. Tai pareigūnai turi greitų būdų adaptuoti, surasti sprendimą. Ir sprendimas buvo labai paprastas, kai įeina būrys į kambarį, išvalomas kambarys ir vienas pareigūnas iš karto atsisuka ir jisai užfiksuoja saugią teritoriją virš durų. Bet kaip matom, įprotis tampa toksai ir jeigu spintos nėra, vis tiek išlieka, jeigu neapsisuki ir patikrini, spinta yra ar nėra. Tai yra saugumas. Ir trečias principas turbūt Google, jeigu įvestumėt Somalį, Mogadišių, išmestų aprašymą apie Mogadišių ir Somalį. Bet jeigu įvestumėt Google 3 žodžius Black Hawk Down, tai jums
parašytų labai gražią istoriją, kas vyko 1993 metais. Tai Somalija vyko pilietinis karas ir apie 93 metus United Nations atvyko su pagalba. Dėl ko? Nes prasidėjo labai didelės bado bangos ir žuvo labai daug žmonių. Ir buvo tiekiama tiesiog humanitarinė pagalba. Kas įvyko po to, kad sukilėlių organizacija, jie pradėjo atiminėti iš United Nations maisto atsargas ir jas kontroliuoti. O kada kontroliuoji maistą, iš esmės kontroliuoji žmonės. Taip? Greitai maisto pagalba virto misija tokia, kad reikia įvesti demokratiją ir viskas subyrėjo. Sukėlėlių pajėgos tiesiog pradėjo užpuldinėti United Nations būrius ir pirmieji, kurie nukentėjo, tai buvo Pakistano bazė. Ten buvo priimtas sprendimas, kad reikia atsiųsti specpajėgas, į ten įsitraukė JAV specpajėgų karininkai ir pagrindinė misija buvo sugauti vadą Mohamed Fadid ir jie tikėjosi, kad ta misija įvyks labai greitai. Buvo identifikuota, kur jo galima vieta, jeigu jo ten nebus, tai bus top generolai, misija turėjo trukti 1 valandą, įskrendam, surenkam žmonės, įskrendam, realybė vėlgi buvo šiek tiek kitokia. Kas paaiškėjo, kad vietoj 1 valandos mūšis truko daugiau negu parą. Ir buvo, jeigu nematė filmo, rekomenduoju pažiūrėti, ir buvo tokia situacija, kad žmonės pasiruošę 1 valandos misijai, turėjo išgyventi praktiškai 1,5 parų. Ir kasgi vėl vyksta? Šitoj vietoj dar vienas principas, tai yra after action review, kad po kiekvienos misijos taktiniam pasaulyje yra daroma analizė, kas veikia, kas neveikia, ką kitą kartą galim padaryti kitaip. Ir buvo pastebėta, jog iš sužeistų karių 80% karių neturi šautinių žaizdų. Ką tai reiškia, kad jie sužeisti ne nuo kulkos, o buvo plėštinės žaizdos ir panašiai. Gilinantis dar daugiau į situaciją, paaiškėjo toks momentas, kad kariai judėdami Mogadišių, jie naudojo pastatus kaip priedangas. Ir kada judi su būriu, naudoji pastato sieną, kad tavęs iš tos pusės negalėtų užpulti priešai. Bet kas gaunasi, jeigu jūs einate šalia pastato sienos, kulka, kurį jūs nepataikė, jinai pataiko į sieną. Jeigu siena yra betonas, kulka sprogsta į gabaliukus ir jūs gaunate rikošetą arba atplaišą. Ir tai dar labiau žaloja negu vienas šūvis. Pamačius tokią statistiką, vėlgi greitą adaptaciją, kaip galima keisti taktiką ir šiuo metu, kas yra priimta judėjime mieste, jeigu vyksta mūšis mieste ir man reikia su būriu judėti kažkuria kryptim, priejus prie sienos, kiekvienas karys realiai gali ranką ištiesę metro atstumas. Tai yra saugus atstumas, kaip aš galiu judėti prie sienos ir likti sveikas. Ne? Ir pagal tai pasikeitė. Jeigu dabar stebėjot Ukrainoje esančius vaizdus, kaip kariai juda, ir jeigu mieste mūšis vyksta, jūs pamatysit, kad niekas nebėga šalia pastato, visi kariai bėga grubiai 1–1,5 metro nuo pastato, kad apsisaugoti nuo šrapnelių ir atplaišų. Ir čia yra trumpa nuotrauka, vėlgi iš to filmo, jeigu pamatysit, kariai yra prilipę prie sienos, ne? Ir visos nepataikė kulkos, iš esmės daro didesnius žalojimus, negu būtų pataikymai. Ta trumpai tiek ir apibendrinant noriu pasakyti vieną dalyką, po to 3. Tai vienas dalykas yra ne ar suklysi, nes labai dažnai žmonės klausia, ar suklysiu. Aš manau, mes žmonės turim integruotą klaidą savyje, yra tik tai laiko klausimas, kada suklysi ir kaip suklysi. Ir aš manau, tai reikia priimti, jeigu pirmas kartas kaip pamoką ir užduoti savo klausimą, o ką aš su tom darysiu. Ir tada iš taktinio pasaulio pritaikyti tuos 3 principus, tai pirmas dalykas yra rizikos vertinimas arba labai geras pasiruošimas, užduoti klausimą, ko aš nežinau, kad nežinau. Antras dalykas, jeigu vyksta kažkokie pokyčiai, gebėti greitai adaptuotis ir nesilaikyti įsikibus. Ir trečias dalykas, po kiekvieno turo ar ten metų pasidaryti after action review. Pasižiūrėti, kas veikia, tą kartoti, kas neveikia, tikėtina eliminuoti tas elgsenas. Tai ačiū Jums ir jeigu yra klausimai. Taip. Alio. Yra keletas klausimų. Pirmiausia, žinoma, ar pats taikot tuos principus savo investavime ir kaipgi kuriuos? Man pagrindinis dalykas yra turbūt greita adaptacija ir tas paskutinis žodis, kad nėra ar suklysi, faktas, kad suklysi. Klausimas, ką po to darys. Labai dažnai aš ką pastebiu, kad galima užstrikti bijant klaidos ir padaryti žingsnį. Pavyzdžiui, matai, kažkokia yra galimybė, galbūt padidinta rizika ir tas klaidos baimė dažnai sustingdo žmonės. Tai aš manau, jeigu iš anksti užduosiu savo klausimą, gerai, suklysiu, bet ką po to galėčiau su tom padaryti, įsidėti saugiklius,
atsirastų daugiau drąsos įdėti į priekį. Ką galėtumėt papasakoti apie savo portfelį, kokia jo struktūra, kokia jo grąža? Dabar pas mane visos investicijos, iš esmės aš matau labai didelį potencialą saugumo sektorėje ir mes ką darome su keletu kolegų, investuojame į startinį projektą Lietuvoje, apėmė Pabaltijį ir Europą ir matom didelės galimybės Ukrainoje. Ir iš esmės viską kaupiame dabar, kai baigsis karas, aš tikiuosi, kad jisai baigsis anksčiau ar vėliau, manau, kad ten bus labai didelis potencialas būtent šioje rinkoje, security rinkoje. Nes keletas dalykų yra tokių, kad ukrainiečiai kaupia milžinišką patirtį ir karui pasibaigus, aš manau, tai bus tactical heaven ir visi žmonės norės važiuoti į Ukrainą. Tai mes tam ir ruošiamės. Norės, neaišku, ar galės, jūs panašu, kad galėsit. Šitas jūsų iškeltas pats pirmas aspektas suprasti ar sužinoti tai, ko tu nežinai, no unknowns, bet pirmas atsakymas, kuris ateina į galvą iškeliant savo tą klausimą, bet aš juk nežinau ko, aš nežinau. Kaip dirbti su tuo klausimu, kokiais tolesniais klausimais pačiam savo į tą klausimą atsakyti? Geriausias dalykas visada turbūt turėti pagalbininką, kitokį matymą, nes man vienas principas labai patinka iš design thinking sesijų, kad kuomet mastai apie kažkokią idėją, pasikviesti absoliučiai nesusijusį žmogų su kitokiu mąstymu. Ir jo tas kitas kampas padeda pastebėti dalykus, apie kuriuos niekada nebūtum pagalvojęs. Nes vis dėlto mes dažnai užsisukam vienam rate. Aš visada sakau, kada plauki, nemataigi, kaip tu plauki. Reikia, kad kažkas tave nufilmuotų, treneris iš šono pažiūrėtų. Ne? Šitoje vietoje aš irgi žiūriu, kai mes susisukam tam pačiam rate, susifokusuojam, atsiranda tas tunnel vision ir galbūt labai paprastų dalykų mes nematom, net nežinom, kad jų nematom. Todėl iš šono pagalba būtų labai naudinga. Mini trenerį, tai investavimo atveju reikėtų susirasti profesionalą, kuris pasižiūrėtų į tai? Aš manau taip. Galbūt mentorius, profesionalas, galbūt net ne profesionalas, tiesiog žmogus, kurio paklaustum ir vėlgi negausi 100% atsakymo. Taip, nes gal žmogus neturi žinių, bet jis gali užduoti tau klausimą atgal, kuris sakys, okei, apie tai aš nepagalvojau. Ne? Ar turim dar klausimų iš auditorijos? Nedrąsus šiandien ir iš principo nelabai drąsus lietuviai klausti. Tuomet aš labai jums dėkoju. Tai buvo Balys Viršutis. Ačiū. Na, o mes važiuojam toliau. Perkantiems akcijas aktualu, ką planuoja biržoje listinguojamos įmonės. Ir šiandien jums turim vieną Baltijos biržos milžinų, Ignitis. Jo atstovai pristatys, ką strateguoja artimiausiams 3 metams. Aš kviečiu Joną Rimavičių ir Thierry Aelens pranešimui. Ačiū. Tai sveiki visi. Labai smagu čia būti tiek kaip listinguojamos bendrovės atstovai, tiek kaip ir mėgėjų investuotojai. Tai kadangi šiandien mano kolegos anglų kalba, lietuvių kalba šiek tiek šlubuoja, tai mes angliškai padarysim pristatymą. Okay, so there's 2 of us from Ignitis today. Myself, Jonas Rimavičius, I'm CFO of the group, and Thierry Aelens here, he's CEO of Ignitis Renewables. And today we will present to you highlights of Ignitis Group strategy with a focus on green generation segment and investor returns. So first, let me briefly introduce who we are as Ignitis Group. So we are a renewables-focused integrated utility. What it means is that renewables are at the core of our strategy, but we approach it from an integrated perspective, meaning that we not only do the renewable generation, but we also make sure that there is enough flexibility in the energy system, the networks are capable to deliver all that renewable energy, and the customers are happy once they get that renewable energy. And that is very much in line with our purpose of being
creating a 100% green and secure energy ecosystem. And in order to deliver that purpose, we have set two main targets. One is to increase our green generation capacity to between 4 and 5 gigawatts by 2030. And the second one is to reach net zero emissions by between 2040 to 2050. When delivering these targets, we will utilize the competitive advantages of our integrated business model, which benefits from the largest customer base in the Baltics, the largest energy storage facility in the Baltics, the largest network in the Baltics, and the largest energy hub in the Baltics. So how our business model actually works. So we have 4 business segments: green generation, networks, customers and solutions, and reserve capacities. In terms of EBITDA, the largest one is green generation, which accounts for more than 50% of our business. And last year, out of 469 million euros, it accounted for 53% of that. The second largest is networks, which accounts for 1/3 of EBITDA. This is a very stable, fully regulated business, which adds to our financial capacity to deliver all those green generation targets. So together, networks and green generation, this is 90% of our EBITDA. So this is the core of the business. The third segment is customers and solutions. Even though it accounts for only 3% of the business, it's extremely important to us because it holds the largest electricity customer base in the Baltics of 1.4 million. Why it's important? It's because when we build new green generation capacities, we already have a customer base where to match that electricity, where to sell it. And this is very big competitive advantage, and no one else has it to such extent. And the fourth one is reserve capacities, 7% of EBITDA, relatively small segment, but very stable with all costs covered by the regulation. And with this, I pass the word to Thierry to focus on our largest segment, green generation. Thank you, Jonas. So green generation, what are we focusing on? Jonas said 4 to 5 gigawatt. We assume that the world will be powered by renewables in a few years. It's dictated by the EU directive, the Repower EU plan, the net zero targets. And so if you assume that we will be powered by renewable, you need a stable supply of renewable. So we're focusing on the technologies that bring that stability to the network and to the customers. And that's mainly offshore wind, which is the most baseload compatible, the most grid-friendly generation from all renewables with the most constant supply. Hybrid, it's basically the combination of onshore wind, solar and batteries. And then the flexible part, because we will be able to manage the fluctuations in order to have that constant supply. We are focusing on our core markets, of course, but don't forget that one of our biggest change in the energy market here in Lithuania is the synchronization that will happen in a few years. We'll be connected to Central Europe network, which is new for us, and basically it opens new perspective. Therefore, we are looking beyond the borders of our current markets just to see if we find the right investment opportunities. What is our strategy based on? It's basically based on studies from several sources, which are saying that any investment, you need first to think that every investment we make now has a lifetime which will take us beyond 2050. That means what we invest now is part of the transition to net zero because they have those long lifetimes, those generation assets. In the world of net zero, there's a lot of countries which are not capable of auto-supplying themselves. They do not have the resources. So basically, for once, the Baltic states are extremely lucky. We are sitting on a huge potential, large land mass, access to the sea, good resources, small population, relatively small demand, even if Lithuania has a higher demand than its neighbors. But basically, we will become export countries. And you can see from the map who are the guys who will
need the most energy. In our region, which is the 4 markets we have talked about, there is a lot of opportunities. You see the targets from each countries. Those targets are not always 100% the one which have been publicized because it changes all the time. In the current world, which is dictated also by the geopolitical situation, a lot of countries have revised their targets. So we are focusing on the targets which we think are reasonable. And you see the numbers. Poland is a huge market, but the other countries have a lot of potential. If you see how we are growing, we are saying that we will double our capacity by 26, and we will quadruple our capacity by 2030. So we are focusing, as I said, on the generation which will allow us to give a constant and secure supply of independent energy coming out of Lithuania. So it's offshore, first tender for offshore. Lithuania is the first in the Baltic to launch an offshore tender. The first one is in 2 weeks, and we'll do our best to be successful. Hybrid, as I said, by combining different technologies, you are basically working against the intermittency of those generation assets, and you are, with the technological solution, flattening out that generation so that you have that constant supply. Offshore wind needs that a lot less. If you look at the capacity factor of offshore wind, it's above 40%, meaning that an offshore wind farm will generate electricity about 80 or 90% of the time. Don't confuse capacity factor and the number of hours it runs per year. And then the flexibility, of course, it's different things. Batteries is very short-term storage, fast response, auxiliary service, keeping the voltage and the frequency stable on the network. Our biggest asset, the pump storage hydro in Kruonis, that most of you know, huge capacity of storage for medium term. It's a lot of cycles per year, but it stabilizes the network. And then what you call P2X. P2X is basically when you have an overshot at generation, you don't want to throw away that electricity or give it to neighboring countries for no money. So basically, when nobody is willing to give you the right amount for your electrons, you transform it in something else. You transform it in something else that you will be using when there is no wind and no sun, instead of importing very expensive electricity. Don't have to remind you how much we've paid sometimes in the last month for electricity imported to Lithuania. We will be able to generate a lot cheaper with our own transformed electrons. Then you see offshore wind, the timeline. We have 2 auctions in Lithuania, which are before our neighbors. The first one is in July, the other one is at the end of the year. Estonia, they don't have a solution for the offtake, therefore they are basically proposing seabed auctions. So they will ask people who want concessions. In the meantime, Latvia and Estonia are working on solutions how to evacuate their power. And then you see that Latvia and Estonia have applied by the EU for a joint auction. They have committed only to 500 megawatt per country, where we have committed to 1.4 by 2030. And then if you look at the potential of Baltics and Poland, you see that Poland has a huge potential, but they also have a huge demand. Now, how does that work? And here it's a little bit explained. You see the fluctuations, and that's exactly, I think, the pointer. Is it the red button? Yeah, probably here. No, there's a... Okay, there's no pointer. But you can see it here. Basically, you flatten the curve, and you are capable then of giving that constant generation. And then Kruonis, most of you know that asset, but a lot of people don't know exactly how it works. Basically, Kruonis is 2 basins. We pump electricity up when there is too much, and we give it back when there is too little. It was not designed in the past to cope with a very flexible market powered by renewables, because the intermittency is a lot higher, and therefore we are enhancing the flexibility capacity by adding a 5th line, but a 5th line which is top-notch technology, which is allowing us to basically adapt the power output that we are going to give. I'm not going to say to the megawatt,
but with a very high level of flexibility. And then power to X, just to explain a little bit how it works. A lot of products are based basically on carbon. So if you have hydrogen and carbon and you combine it in the right way, in the right chemical processes, you can produce a lot of things. So with electrolysis, you take cheap electricity that nobody wants, transform it in hydrogen, combine it with the right amount of carbon molecules, and you can produce either ammonia, which is one of the most common traded commodity, and especially for fertilizers, synthetic methane, or e-methanol. E-methanol can be used for plastic production, but can also be used as a fuel. You can burn it in almost any internal combustion engine with a little bit of tweaking. It can replace basically gasoline. And our power offtake capabilities, as Jonas was saying, that's one of our biggest advantage. We are capable of absorbing a lot of generation because Lithuania was importing 70% of electricity in the past. This is not the target. The target in the future is to supply energy to other people. And how are we going to do that? If you don't have the right people, it's difficult to build a big business from scratch. So basically, we've decided to invest a lot in human capital, and we've been quite successful in the last 15 months. We have multiplied our human base by 4, and if you know people, very talented, looking for a job, we have 30 open positions for the moment. So applications, welcome. And so now I give it back to Jonas because now it's numbers. So. Yeah, so what these plans mean in terms of our financials. So over the next 4 years, we will invest between 2.2 and 2.8 billion euros. Majority of that, as Thierry presented, will go into green generation segment, around 55%. Another significant chunk, around 40%, will go into networks. And naturally, as a result, our EBITDA will grow by around 7 to 11% every year, and by 2026, will reach between 470 and 550 million euros, again, driven by green generation growth. Despite this heavy investment program, we remain committed to our financial discipline and strong investment-grade credit rating of BBB and above. At the same time, we also remain committed to leverage level of below 5 times net debt to adjusted EBITDA. And lastly, the most important bit, we will continue to grow our dividends by at least 3% every year, which means that an implied dividend yield of between 6 and 7%. So, with all this in mind, why you should consider investing in Ignitis? So first, we are renewables focused, and we will quadruple our installed capacity by 2030. Second, our integrated business model positions us very well to succeed in the energy transition by benefiting from the largest customer base, largest network, largest storage facility, and largest energy hub in the Baltics. Third, as you are all very much aware, Baltics is the leading region in EU in terms of GDP growth, but also in terms of expected renewable capacity growth. Fourth, we have a financial capacity to deliver that growth based on our strong balance sheet and BBB+ credit rating. Fifth, we are an ESG leader with a commitment to net zero emissions by 2040 to 2050. And our actions on the ESG front have already placed us among the top European utilities according to multiple ESG ratings. And last but not least, our shares offer attractive blend of yield and growth with a dividend yield of between 6 and 7% and EBITDA growth of 7 and 11%. And how that works in practice, so as you can see, last year our shares delivered 11% growth with 7% dividend yield on top, meaning the total shareholder return of 18%, 3 times more than the index. And you might ask whether the full potential has been reached. According to the analysts that follow our shares, clearly not. The average analyst target price is 28 euros per share,
which is 40% above the current market price.